Ar jums atsibodo, kad jūsų Minecraft serveris atrodo štai taip? Na, ne bėda, nes su jumis aš... Na, ne bėda, nes su jumis aš Raudonasis Lapinas ir šiandien jums parodysiu, kaip pasikeisti Minecraft serverio ikoną. Tad nieko nelaukiam ir keliaujam mokytis. Keliaujam! Gerai, tai iš esmės mums reikės kelių dalykų. Pirmasis dalykas tai bus naršyklė, kur mes ieškosime kažkokios tai nuotraukos. Toliau būtų kažkokia tai nuotraukos redagavimo programėlė. Tai aš specialiai pamokai naudosiu Paint, nes žinau, kad visi tokią turite. Na ir trečias dalykas tai kažkokia FTP programa kaip WinSCP arba FileZilla. O aš pamėginsiu šį kartą parodyti, kaip tai galima padaryti su Red Fox Cloud Web FTP, kuris yra beta versijoje. Bet jo, keliaukim į naršyklę ir tiesiog susiraskim norimos nuotraukos. Aš va tai paimsiu atsitiktinai ir pasirinksiu šitą nuotrauką. Spaudžiu išsisaugoti paveikslėlį, pasirenku vietą, kur aš noriu. Jo, spaudžiu įrašyti. Jo, matom, atsirado. Ir tuomet keliaujame į Paint programėlę. Tai pats paprasčiausias būdas atsidaryti Paint programėlę yra tiesiog ant nuotraukos spausti dešinį, tuomet pasirinkti atidaryti naudojant ir spausti Paint. Štai čia atsivers programėlės Paint langas, matome savo nuotrauką centre ir taip pat matome, kad ji yra gerokai per didelė, nes Minecraft serveris šią nuotrauką kaip savo serverio ikoną supras tik tada, jeigu ji bus 64 ant 64 pikselio dydžio. Tai ką dabar darom, tai tiesiog spaudžiam keisti dydį ir kreipti. Tuomet pasirenkam pikseliai, atjungiam šitą mygtuką, čia parašom 64 ir čia taip pat parašom 64. Spaudžiam gerai ir štai matome dabar jau mūsų nuotrauka yra 64 ant 64 pikselių. Tai spaudžiam failas, būtinai spaudžiam įrašyti kaip ir pasirenkam PNG paveikslėlis. Nes jeigu pasirinksim bet kokį kitokį, serveris taip pat nematys, nuotrauka turi būti PNG formato. Tai dabar tiesiog vėl grįžtam į darbalaukį. Čia dar viena labai svarbi vieta. Tai norint, kad serveris suprastų, kad šią nuotrauką mes norim naudoti kaip serverio ikoną, failo vardą reikia užrašyti server, brūkšnelis be jokių tarpų, icon. Icon. Ok, tai spaudžiam įrašyti ir štai jau matome atsirado mūsų nauja nuotrauka. Tai ką dabar bandysim padaryti? Dabar bandysim ją įkelt ir bandysim ją įkelt pasinaudoję Red Fox Cloud Web FTP. Tai keliaujam į naršyklę, keliaujam į valdymo pultą, keliaujam į skiltį FTP, MySQL ir Rcon ir spaudžiame mygtuką Web FTP. Čia atsidarys štai toksai langas ir dabar spaudžiam mygtuką Upload ir pasirenkam Server Icon. Spaudžiame atidaryti. Na ir štai jau Server Icon.png yra įkelta. Tai grįžtame į valdymo pultą, perkrauname serverį ir susimatome žaidime. Na ir štai aš jau savo žaidime, serveris pilnai užsikrovė, tai dabar jeigu paspausiu žaidimas tinkle, kur jau yra pridėtas mano serveris, ten turėtų būti pasikeitusi ikona, tai pasitikrinam. Na štai ir turime savo serverio ikoną, dabar nebebus to pilko ir nelabai gražaus atvaizdo, galėsit užsidėti kokią tik tais norit savo nuotraukytę. Tai štai taip paprasta yra susikurti ir įsidėti Minecraft serverio ikoną į Minecraft serverį. Tai jei pamoka patiko, būtinai paspauskite mygtuką patinka, būtinai prenumeruokite Red Fox Cloud kanalą, jeigu mane žiūrite kur nors kitur, taip pat sekite Red Fox Cloud kanalą ir paspauskite širdelę. Na, su jumis buvau aš Raudonasis Lapinas ir jums sakau iki kitų susitikimų. Ate!